dėl jūsų pataisos, kodėl jūs ją tokią pateikėte, kokiu tikslu, ką jinai duos, nes visuomenė turi labai rimtų įtarimų dėl jos. Jūs norite nustumti savivaldybės vietos žmonės nuo sprendimų prieimimo. Tai, manau, prieštarauja ir Lietuvos Respublikos konstitucijai, ir Lietuvos Respublikos tarptautiniams įsipareigojimams, tai, pavyzdžiui, Orhuso konvencijai. Man atrodo, kad čia jūsų įsitikinimas, kad mano pataisa prieštarauja, elementariai reikia skaityti visą įstatymą, o ne žiūrėti tik vieną pataisą. Dabar susidarė toks įspūdis, kad šita pataisa specialiai skirta šitam Ševronui. Noriu pasakyti, kad aš balsavau prieš Ševrono ateimą į Lietuvą ir laikausi tos pačios, aš prieš tai, bet tai yra bendrinė taisyklė visom savivaldybėm ir jokių būdų mano siūlymas neužkerta savivaldybei priimti neigiamą atsakymą, jeigu tam yra realūs pagrįsti dalykai. Dabar mes prisidengdami vien tik tai skalūnų dujom uždraudžiam daliai verslui įsikurti kitose rajonuose, čia aš kalbu aplamai apie Lietuvą, nes statymas yra bendrinis, dėl švogerystės, dėl konkurencijos nenorėjimo įsileisti, dėl kitų dalykų. Na, visai artimi dalykai buvo čia visai artimam rajone, kai investicija 200 milijonų litų, keli žmonės blokuoja tokį sprendimą vien dėl to, kad jų namai yra arti būsimos gamyklos. Tai, konkrečiai, nu, kai bus pastatyta, aš tada galėsiu pasakyti. Jau sprendimai priimti geresni. Tai mano pataisa, jinai nepriimta, ją svarstys aplinkos aplinkos komitetas. Aš manau, kad ten protingesni žmonės negu aš sėdi, jie išanalizuos, jeigu matys, kad šita pataisa nevykusi, jie paprasčiausiai atmes. Bet kadangi tenka bendrauti su verslininkais, rajonuose, su savivaldybių atstovais, tai tokia problema yra. Šiandien pagal dabartinę tvarką, pagal šitą punktą tik aštuntą, savivaldybė gali be jokių argumentų taryba, dauguma, atmesti bet kokį verslą. Tai taip neturėtų būti. Tai turi būti vienodos sąlygos. Suprantu, jeigu yra labai konkretus dalykai, dėl ko negalima. Triukšmas, smarvė, nuodingos medžiagos, dar viso yra tam krūva įstatymų. Taip, niekas iš tarybos, iš savivaldybės tokių teisių neatima. Bet vien dėl to, kad aš nenoriu ko nors įsileisti į rinką, aš galiu blokuoti tokį sprendimą. Pagal šiandieninį įstatymą taip yra. Todėl dar kartą kartoju. Ševronui nedirbu, balsuoju prieš, ir jūs galite pažiūrėti, kaip aš balsavau, bet šita pataisa yra šiek tiek platesnio pobūdžio, kuri taikoma įvairiem verslam, ne tik ten, kai kas susijo labai nesutapo laikotarpis, kad tai yra būtent tik tai dujų kompanija. Bet savivaldybių asociacija prieštarauja šitai pataisai. Savivaldybių asociacijos pirmininkas Bronius Ropė griežtai pasisakė prieš šią pataisą. Tai yra tokia teisė. Kiekvienas mesgi laisvoje šalį gyvenam. Ir mes turim teisę savo nuomonę įsakyti. Aš gerbiu jūsų nuomonę, jūs turit gerbti. Yra dauguma, ašgi sakau. Aš vienas negaliu priimti statymų. Aš galiu tik siūlyti ir aš ją darau. Nes į mane kreipiasi ir kitos grupės, kurios turi tam tikrų interesų arba nepatenkintos. Tai tam yra komitetas, po to yra Seimas, yra vyriausybės nuomonė, yra ta pati asociacijų nuomonė. Aš suprantu, kad savivaldybės nenorėtų, kad iš vis daugelis savivaldybių nenorėtų nieko. Iš vienos pusės sako, nedarbas didelis, rajonuose stagnacija, mažiausia darbo užmokėse kai kuriuose rajonuose, kuriuos jūs minite, didžiausia bedarbystė ir šita. Ir daugiau nieko nedaro. Na tai mes taip Lietuvos neįsaugosim, mes vis tiek turim kurti darbo vietas. Mes turim sąlygas žmonėms tuose rajonuose dirbti. Tai vat tam pačiam Ignalinos rajone jį visą laiką pasižymi to, kad turi vieną didžiausių nedarbų per visą 20-metį Lietuvoje. Vat yra problema. Suprantat, draust galima, bet ką daryti su tai žmonėm? Rajonas išmiršta. Ten pagal amžiaus grupę dabar, tai yra, nu, iš principo, senėjantis rajonas, jauni žmonės visi iš Ignalinos važiuoja. Tai apie tai reikia irgi galvoti. Bet žiūrėkit, vietos bendruomenės prieštarauja jūsų pataisai, savivaldybės prieštarauja jūsų
pataisai, visuomenės atstovai prieštaravė jūsų pataisai. Tai kas jai pritarė tokiu atveju? Jūs vienas pritarėte, Ševronas pritarė, kas dar pritarė jūsų pataisai? Aš manau, kad aš turiu teisę teikti ir dar kartą kartuoju, yra komitetas, kuris priims sprendimą. Prieš priimant sprendimą registruoti šitą pataisą, patikėkit, kad aš konsultavausi šiek tiek. Ne iš lubų, paėmiau, parašiau. Kas pritarė jai? Pamatysit, aplinkos apsaugos ministerija pritars, pamatysit. Tas pats Algirdas Salamakinas, kurį aš kalbinau, jis sakė, gerai, mes svarstysim, yra tokia teisė. Viskas. O koks bus priimtas sprendimas, tai... Bet kai mane dergė su Ševronu, tai noriu pasakyti, kad Amerikoje nebuvau, susitikimuose nedalyvavau ir esu prieš atėjimą jo į Lietuvą. Bet Ševronui naudinga jūsų pataisa? Nes antradienį bus susitikimas. Ne, palaukit. Tam turi būti išvados. Aš kalbu apie išvadas. Bet jūs pats, jeigu teikiat, jūs turbūt žinot, naudinga ar nenaudinga Ševronui jūsų pataisa? Aš manau, kad nenaudinga. Nes bet koks dabar gali ateiti, susitarti ir padėti. Šiuo atveju, aš sakau, turi būti aiškiai atliktas tyrimas, ar vienas ar kitas verslas yra kenksmingas aplinkai žmonėm ar nėra. Šiandien tokių reikalavimų nėra. Yra vat, visuomenė, bendruomenė aktyvi, kuri iškėlė problemą, pradėjo protestuoti, nu tai prasideda diskusija. Bet iš principo, jeigu jūs žiūrėsite įstatymus, gali būti, o gali nebūti. Vat tai yra blogai. Nes tada prasideda spekuliacija ir kalbam ne objektyviais dalykais, o subjektyviai. Nes man nepatinka, arba man patinka. O aš manau, neturėtų taip būti. Jūsų supratimu, žemaičiai nesupranta, kad Ševronui yra naudinga jūsų pataisa? Aš dar kartą sakau, kad aš Ševronui nedirbu. Bet Ševronui naudinga jūsų pataisa. Žemaičiai taip galvoja. Jūs nesuprantate? Jeigu jūs žemaitis, tai aš turiu... Taip, aš žemaitis. Leidžiu jums taip galvoti. Tai žemaičiai nesupranta? Aš leidžiu jums taip galvoti. Žemaičių bendruomenės, žemaičių aktyvistai, kurie pasisako prie Ševronui, jie nesupranta, kad Ševronui jūsų pataisa naudinga. Žinok, baimės akis yra labai didelis. Aš manau, kad reikia žiūrėti šiek tiek kitaip į situacijas. Ir negalima taikyti vieno ar kito epizodo visai Lietuvai. Va čia yra blogai. Nes Lietuva yra biški didesnė. Ne tik Žemaitija, yra, sakau, va tie patys rajonai, kurie labiausiai protestuoja. Pasimkit statistikos duomenys ir pažiūrėkit, kaip ten su darbo užmokesčiu, kaip ten su bedarbyste, kaip ten su migracija iš tų rajonų. O jums neatrodo, kad jūs prieš pateikdamas šitą pataisą turėjote aptarti tiek su savivaldybėmis, tiek ir su bendruomenėmis šitą teikiamą pataisą? Žinot, aš atsakingas prieš rinkėjus, kurie mane rinko. Jeigu jie manys, kad aš toks kvailas ir durnas ir teikiu tokias neapgalvotas pataisas, jie manęs paprasčiausiai nerinks. Kai galiu, derinu, bet kadangi aš Seime ne pirmą dieną ir žinau procedūras, kaip tokios pataisos praeina. Jos nepraeina taip pat. Sugalvoja Algirdas Sysas pakenkti Žemaitijai ar patarnauti Ševronui, kaip jūs taip manot. Ir užregistruoja tokią pataisą. Ir ją po 2 dienų priėma. Nu, nebūna taip. Bet matote, žemaičiai galvoja, kad jūs su savo pataisa einate per jų galvas. Jums taip netrodo? Ir kad tai yra jūsų problema, kad jie taip galvoja, o ne jų problema. Tai tvarkuoji. Ašgi sakau, kad aš demokratiškai žiūriu į procesus. Kiekvienas turi turėti savo nuomonę ir gali ją turėti ir teikti. Tam ir yra komitetas. Be komiteto sprendimo, be visuomenės nuomonės, be savivaldybių, viskas vardys komitetas. Aš tik teikėjęs. Bet sako, demokratija, ar padidins demokratiją, demokratijos kiekį jūsų pataisa, jeigu jinai nustumė? Nu tai jeigu, palaukit, jūs paimkit visą įstatymą, perskaityt ne vieno straipsnio 8 dalį, o perskaitykit kelis straipsnius aplink. Kas leidžiama tarybai? O jūs dabar kaip papūga kartuoja tuos pačius žodžius. Tai sakau, skaitykit visą įstatymą, negalima skaityti iš konteksto vieną sakinį. Vat kai skaitom tik vieną sakinį, tai atrodo, kad savivaldai nieko negalime. Vat čia yra blogai. Neskaičiau, bet sakau, kad yra blogai. Tai aš siūlau pirmiau perskaityti visą įstatymą, bent jau 3-4 straipsnius aplink tą, ir tada suprasit, kad iš savivaldos nieko neatima. Tik savivaldai yra suteikiama teisė
priimant sprendimus, pasižiūrėk, ar yra išvados, ar nėra išvados. Jeigu nėra, tai tada negalima vien tik todėl, kad man nepatinka balsuoti prieš. Vat ir vienintelė mano pataisos esmė. Tai vat įsigilinkim į esmę. Tada bus geriau. O kaip bus antradienį tas su Ševronu susitikimas vyriausybėj? Jūs dalyvausit? Nežinau, aš nedalyvauju. Čia ne man, nei, sakau, jeigu man neįdomu, ką daro Ševronas, ir man tikrai nuoširdžiai sakau, tai nulis šią dėmesį. Jūs norit pasakyti, kad jūs pateikėte šiuo metu šitą pataisą atsitiktinai. Atsitiktinai sutapo šitą diskusijomis dėl Ševrono. Noriu pasakyti, kad pataisa yra paruošta žymiai anksčiau ir derinta, aiškintasi, kol prieita išvados, kad pabandom registruoti. Nes jeigu tikrai aš būčiau tas agentas, apie kurį jūs galvojat, tai aš jie būčiau pateikęs žymiai anksčiau. Bet jinai atsirado staiga jūsų pataisa. Tai visos pataisos atsiranda staiga. Jie atsirado staiga ir Žemaičiai galvoja, kad jie atsirado būtent tam, kad būtų... Dar kartą sakau, Žemaičiai gali taip galvoti, tvarkuoti. Bet kad jie taip galvoja, tai yra jūsų problema. Tai gerai. Kad tai yra jūsų problema, ne Žemaičiai problema. Jūs norite pasakyti, kad Žemaičiai yra kvaili ir nieko nesupranta. Ne, aš žinau, kad Žemaičiai yra užsispyrę ir nenori perskaityti dviejų straipsnių. O skaito tik vieno straipsnio vieną dalį. O tam straipsnį yra 8 dalys. Perskaitykit nors tas 7. Ir viskas. Ačiū. Ir prisinešė didelį raginą. Ir dabar jis nieko nedaro.